kanalas gražina jus į Klaipėdą. Čia Švyturio arena, Klaipėdos Neptūnas, Panevėžio Lietkabelis ir trečiosios bronzinės serijos rungtynės BetSafe LKL pirmenybėse. Tas pačias pirmasis rungtynės, kai Gytis Masiulis darė, ką norėjo prieš lėtus ir aukštus varžovų centrus. Laisvas, Džemaras Vilsonas. Opa, o čia yra Lietkabelio branda. O čia viskas puikiai. Visi reikia žaisti atakuojančią gynėjo poziciją. Toliau nuo krepšio, čia Lietkabelio minutės pertraukėlės. Darbo rezultatas. Labai gražu, viskas išbaigta iki galo. Čia dar kartą derinys Jasaičių, vėl užsivedimas dešinėje, vėl nėra galimybės atlikti metimą. Čia jau Valinsko. Kupšas ateina. Ateina. Sutvarko reikalus, čia jau priverstinai. O, delnas, 3 taškai. Dava. Visoje serijoje Dabrauskis suteikia galimybę mėtyti 3 taškus Panevėžio Lietkabelis. O čia 2 taškai ir pražanga. Kvalifikacijų krepšininkai. Tikrai taip. Simas Jasaitis iš 3 taškų zonos ir rezultatas vėl lygus. Na ką, prabunda, skuba jis į priekį. 3-2 Kulvietis. Na negali, aišku, nemesti iš tokios situacijos. Puikia ranka turinti Saulius Kulvietis. Lorenzo pastatytas ant kojų. Netrukus jį matysime. Aikštėje Lisevičius praranda kamuolį. Valinskas jį saugo. Kiekybinį pranašumą turi svečiai ir tą taškai sverčia. Mindaugas Kupšas. Kisielis prieš Jasaitį nežaidžia. Gailis, dar vienas šansas. Reikia mesti tokius metimus. Deividas Gailis baudžia nematočiai. Šią seriją, tai Lietkabelis turi dar vieną rimtą ginklą. Bet greičiu jis visada pralaimės. Gerai Grantui. Deividas Gailis iš jų pataikė 2. O čia Valinskas savo stichijoje. Paulius kaip taranas. Su varžovu pražanga antrą kartą. Reikėjo tiesiog gal ir pagauti kamuolį, nemesti iš karto. Gytis Masiulis su pražanga taškai. O čia Dabrauskas žino, kad nėra taiklerankis, nemėto jis beveik tolimų metimų. Na, o šis žmogus yra sunkiai stabdomas. Šiandien pavojingas, jau 8 taškus pelnė, pataikė 3 taškus, 2 3 taškus ir čia trečiasis. Atrodo, kad Dabrauskui pabodo turėti tiek laisvės prie 3 taškio. Kulvietis parodė, kad gali pataikyti prieš tai. Pataiko dabar ir jie prieš Pasiulį lyg ir jaučia, kad pastarasis gali pataikyti iš toli, bet stengiasi pasilikti distanciją. O Neptūnas ieško Tomo Delininkaičio, ieško jau ilgą laiką ir... Na taip, kai esi priekinės linijos žaidėjas, pataiko kitas veteranas Simas Jasaitis. Kalbantys visą sekundės išdeginti Klaipėdos ekipą. Kokia versija, o koks perdavimas ir koks alejūpas. Oho, žaisti pikenrolą su Kupšu. Dabar jau to padaryti nebepavyks, bet jis mečias buvo. Turėjo būti bauda. Grantas kaip kaunasi iki pabaigos. Naujas atakai, skirtas laikas, 8 kamuolį nusiima Neptūnas. Ir gaidu. Galvoju, kad bus Neptūno minutės per traukėlę, jeigu dabar dar taškus pelnys Lietkabelis. Vilsonas pataiko. 7-0 Lietkabelis laikas. Čia jis nepavojingas. Gytis Masiulis nėra klaidos. Kupšo! Čia dvigubo kamuolio varimo nėra. Jasaitis iš pokrepšio. Kas čia vyksta Švyturio arenoje? Ir turi lygų rezultatą. Abi ekipos. Delininkaitis! Trečiasis lyderis, kurį turi Neptūnas. Čia Džemaro. Maiklo Džordanas skrydžiai. Kosmose. Ir geriausias rungtynės. Kupšas tepautas. Nėra žingsnių. Aukštai pilotažas. Demonstruojimu. Maksimaliai ilgai žaidžia su kamuoliu Lorenzo. Tai gali būti esminis smūgis šios dienos rungtynėse ir šioje bronzinėje serijoje. Ir tai gali būti tuo pačiu labai simboliškas momentas, kai tokį metimą pataiko esminį. Netapuoja Mindaugui Kupšų perdimas. Na ir čia labai sudėtinga metimą pataiko Mindaugui. Kas išvyks, bet svarbiausia yra tai, kas vyksta šiandien čia. Klaipėdos Neptūno komanda laimi bronzinę seriją. Triuškinamų rezultatų 3-0. Rezultatų, kurio tikrai mažai kas tikėjosi.